Labadiena, sveikinamės trečiadienį Liepos 15-ąją ir pradedame šios dienos naujienas per 5 TV. Darbo vizito reikalais Italijoje viešinti Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė susitiko su Italijos prezidentu Sergio Mattarella bei Milano Sforcų pilyje atidarė parodą Milano ir Lietuvos istoriniai ryšiai Bona Sforza ir Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rūmai. Ši paroda skirta Lietuvos didžiai kunigaikštieniai Bonai Sforcai renesanso laikai sujungusiai Vilnių ir Milaną. Lietuva ir Italija buvo pasirodo pavertimos vien dėl to, kad Milano princesė tapo Lietuvos ir Lenkijos didžiąją kunigaikštienę arba karalienę mūsų dviejų valstybių. Kartu su ją mes atradome ir pamatėme renesansą su baroko šedevrais. Todėl šiandien Vilnius Lietuvos sostinė pasižymė būtent itališko baroko šedevrais. Į parodą atvežti unikalūs eksponatai iš Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovų rūmų. Vilniuje esantys valdovų rūmai buvo atstatomi konsultuojantis su Sforcų pilies ekspertais. Lietuva vienintelė šalis iš 147 pasaulinės parodos Expo 2015 dalyvių, pristatantis save ir Milano Sforcų pilyje. Vilniaus savivaldybė su didžiausia Baltijos šalyse kelių ir tiltų statybos bendrovė Kauno tiltai bei jos partneriais šiandien pasirašė 90 milijonų eurų vertės Vilniaus vakarinio aplinkelio teisinio rangos sutartį. Projekto trečiąjį etapą žadama baigti 2017 metų viduryje. Iš tiesų, kai bus užbaigtas trečiasis etapas, tai kas bus? Tai žmonės galės apvažiuoti miesto centrą ir tai ne tik tiems, kurie pravažiuoja pro Vilnių, bus patogiau. Iš tikrųjų, prie edukologijos universiteto esantis pagrindinis transporto mazgas, kuris lemia didžiąją dalį kamščių Vilniaus mieste, iš tikrųjų ir jisai labai smarkiai nusikraus. Ir nuo aplinkinių visokių gatvių nemažai eismo nusikraus, tai tiesiog žmonės mažiau valandų praleis kamščiuose. Sutartis pasirašyta po to, kai apeliacinis teismas po kelis mėnesius trukusio bylinėjimosi Liepos 3 dieną leido tęsti konkursą, kurį laikinai buvo sustabdžiusi viena didžiausių Latvijos kelių statybos bendrovių Latvijos tilti kartu su bendrove Kauno keliai. Abi įmonės sprendimą apskundė aukščiausiam teismui, kuris, pasak savivaldybės administracijos direktorės Almos Vaitkunskienės, antradienį nepriėmė skundo. Be abejo, džiaugiamės aukščiausiojo teismo sprendimu. Atsižvelgianti tai, kad objektas miesto vakarinis aplinkelis yra labai svarbus tiek miesto bendruomeniai, tiek atvykstantiem į Vilnių, taupant laiką ir efektyviau visą organizuojant miesto transporto sistemą. Iš tiesų labai tuo džiaugiamės. Projektas yra sutrukdytas mažiausiai 3,5 mėnesio, turint omenyje, kad artėja žiema, tai be abejo, žiemos išdaigos dar gali turėti įtakos projekto baigčiai, bet tikimės, kad partneriai yra stiprus ir tikrai visus savo toliau įsipareigojimus įvykdys laiku. Statant aplinkelį bus nutiestas beveik 5,5 km ilgio kelias nuo Ozo gatvės Viršuliškėse iki Ukmergės gatvės, kuri pereina į kelią Vilnius Panevėžys. Statybos darbai pasak rangovų bus pradėti jau kitą savaitę. Nuo prieš Vilniaus tarybos posėdį iš darbotvarkės išbrauktas vadinamasis pagalvės mokestis. Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcija valdančiųjų paprašė šį klausimą atidėti vėlesniam laikui. Turistinė rinkliava gali atsirasti tik tai tada, kai visi vienodai supranta ir naudą, kurią duotų miesto prisistatymas užsienį, ir kartu visi supranta, kad šita priemonė yra neišvengiama tam dalykui pasiekti. Tai viešbučių restoranų asociacija, apgyvenimo paslaugom, kiti užsiimantis asmenys, turizmo rūmai, visi tai supranta, bet mūsų partneriams koalicijos dar reikia laiko pagalvoti. Tai iš tikrųjų pagalvosim, susidėliosim, iš tikrųjų čia yra dalykas, kur reikia tikrai tvirto ir rimto sutarimo. Primename, kad pagal pateiktą projektą 50 centų dydžio rinkliava turistams būtų įvedama nuo 2016-ųjų. Nuo 2017-ųjų mokestis auktų iki 1 euro ir jį jau mokėtų visi turistai ar apgyvendinimo paslaugas užsakančios įmonės. Surinktas lėšas planuojama panaudoti miesto reklamai užsienyje.
Kosminiai stočiai New Horizons prireikė 9,5 metų, kad pasiektų tolimiausią Saulės sistemos objektą. Vakar amerikiečių kosminis zondas sėkmingai atliko istorinį praskridimą netoli Plutono. Branduolinės energijos varomas New Horizons skrieja greičiau negu bet kuris kitas iki šiol sukurtas kosminis aparatas – beveik 50 tūkstančių kilometrų per valandą greičiu. Kosminė stotis buvo paleista iš Canaveralo kyšulio Floridoje 2006-aisiais. Ši misija giriama kaip svarbus pasiekimas kosminių tyrimų istorijoje, nes kosminis aparatas pirmą kartą aplankė Plutoną, apie kurį iki šiol mažai žinota. Graikijos parlamentas trečiadienį ryte pradėjo svarstyti didžiules reformas, kurias reikalauja vykdyti eurozonos skolintojai mainais į naują didžiulį finansinės pagalbos paketą. Balsavimas numatytas vėlai vakare, o šis žingsnis gali tapti iki šiol didžiausių politinių išbandymų premjerui Aleksijui Ciprui. Parlamentas Atėnuose turi pritarti šiai sutarčiai, kad 18 kitų eurozonos šalies lyderių galėtų pradėti derybas dėl 86 milijardų eurų vertės 3 metų kredito šiai šaliai. Visgi Tarptautinis valiutos fondas paskelbė niūrų perspėjimą, jo Graikijai gali prireikti daug didesnės paramos, nei nori skolinti Europos Sąjungą. Nacionalinėje dailės galerijoje veikia paroda Pop Kunst Forever – Estų pop meną 7 ir 8 dešimtmečių sandūroje. Parodoje lankytojai galės susipažinti su 80 eksponatų – tapybos, grafikos, asambležo darbais, skulptūromis, animaciniais filmais ir žurnalais. 7-ąjį dešimtmetį Estijos menas ryštingai pasuko nauja kryptimi, ištrūkdamas iš socrealizmo kanono. Šių procesų kulminacija tapo populiariosios kultūros įsiveržimas į Estijos meną, po kurio pasikeitė aukštosios ir žemosios kultūros, profesionalumo ir kūrybingumo, kopijavimo ir kičio suvokimas. Parodos metu bus rengiami edukaciniai užsiėmimai moksleiviams, jaunimui, suaugusiems ir šeimoms, vedamos teminės ekskursijos. Parodą aplankyti galima iki rugsėjo 6-osios. Ilgametis Lietuvos rinktinės žaidėjas Darjušas Lavrinovičius šiais metais negalės padėti rinktiniai Europos krepšinio čempionate. 35 metų puolėjas tokį sprendimą priėmė dėl savo sveikatos būklės. Šį sezoną žaidėjas patyrė labai daug traumų, kai kurių padarinius jaučia iki šiol, tad rinktiniai turėjo ištarti ne. Vyriausias strategas Jonas Kazlauskas pripažino, kad Darjušo Lavrinovičiaus nebuvimas vers ieškoti naujų taktinių sprendimų, kuriant komandos žaidimo modelį. Pasiruošimą čempionatui rinktinė pradės po 5 dienų Palangoje. Na ir trumpai apie orus. Rytoj šalyje vyraus debesuoti su pragiedruliais orai. Pirmoje dienos pusėje galimi nestiprūs krituliai, tačiau vakarop dangus išsigiedrins, vyraus 17-19 laipsnių šiluma. Naktį bus debesuota vietomis rytiniuose rajonuose palis, termometrų stulpelis sieks 13-15 laipsnių aukščiau nulio. Tai tiek naujienų šiandien, ačiū, kad žiūrėjote ir gero vakaro.